Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, kviečiame jus į Žalgirio areną. Šiandien čia pernykščio LKL finalo dalyvių akistata. Vestermanas 2-2 su Augusto Lima, pataiko brazilas griūdamas. Neblogas tempas rungtynių pradžioje. Pangosas greitas tritaškis 6 atakos sekundę. Na štai čia toks Kevinas Pangosas Motvaros vis tik pasirenka perdavimą Mindaugui Girdžiūnui. Girdžiūnas sužaidžia protingai, perdavimas Vytautui Šarakauskui. Čia Kavaliausko puikus perdavimas po krepšiu, nebuvo ten paprasta viskas Motvarui netirkavo. Vienas iš akcentų, kuriuos pasakė savo žaidėjams Šarūnas Jasikevičius. 3 taškų zonos Vytautas Šarakauskas, apskritai reikia, galima pažymėti, jog Žalgiris pakankamai sėkmingai gaudo. Lanovas vienas prieš vieną po krepšiu, 2 taškai. Pangosas atšoka nuo Arvido Šikšniaus, labai sunkus kanadiečių metimas ir čia nieko negalėjo geriau padaryti. Nekelinyje, bet laikas tirpsta, 5 sekundės, žymi Baronas. 2 gynyba prieš jį, Edgaras Ulanovas apsikinti. Smetavičius sutraukė prie savęs 2 žmonės, lieka laisvas iš pradžių Jankūnas, po to ir Edgaras Ulanovas. Ir Edgaras Ulanovas miršo, Žalgirio komandos skautingas. Na ir šiaip nėra tikrai Arvidas Šikšnius tas žmogus, turintis svarbiausią rolę puolime Dainiaus Adomaičio komandoje. Dabar dar ir greitas išpuolis. Su šiuo krepšininku Klaipėdos klubo vadovai taip pat sieja, matyt, tokias viltis, kad jis bus vienas iš tų klaipėdiečių klausybės. Klaipėdiečių, kurie... Vėlgi tas momentas, apie kurį kalbėjome, nagrinėdami jaunojo Žalgirio komandos ir Vokietijos talento situaciją. Čia irgi ypatingai svarbios štukas. Ne visai Milaknių gera situacija, bet kamuolį puikiai dalinasi žalgiriečiai. Milaknis Limai, Lima staigiai Jankūnui. Ir būtent tai leidžia laikytis šiose rungtynėse. Larry Drew į priekį. Perimtas kamuolys, gražus metimas. Kairia ranka, Larry Drew pataiko ir iš karto Šarūnas Jasikevičius prašo minutės per traukėlę. Minutė. Kevinas Pangosas. Brokui Motomui, kuris uždaro viską šešdienos rungtynėse. Žalgiris iškovojo pergalę 10 taškų skirtumų, tai yra Žalgiriečių 7-oji pergalė šį sezoną. Po jos Kauno Žalgiris įsitvirtina turnyrinės lentelės viršuje.